Tu girdėjai turbūt tą istoriją, pavyzdžiui, šiaip, kai pagalvoji, kokio tai yra pavojaus dalykas, kalbant, pavyzdžiui, apie branduolinį ginklą ir taip toliau. Kai buvo pasiūlyta, reiškia, tas capture testo, žinai, kas yra capture testas. Nu, kai, tarsime, kad atskirtų, jog tai nėra dirbtinis intelektas, turi sudėliot, pavyzdžiui, ten šviesoforus sužymėti. Be. Ir to negali padaryti kompiuteris, ir to negali padaryti dirbtinis intelektas. Ir buvo užduota, lygiai tam pačiam ChatGPT, tai buvo tikras eksperimentas padarytas, kad įveik capture testą. Jisai sako, aš to negaliu padaryti, tai yra labai svarbu, tu turi įveikti. Ką jisai padarė? Jisai parašė į suportą, susirado kompaniją adresą ir parašė, kad jam reikia pagalbos įveikiant capture testą. Tada jam parašė, o kodėl jūs pats negalit. Ir jis parašė, aš esu aklas ir aš negaliu to atlikti, bet man reikia. Ir pats viską. Taip, ir kai tu pradedi suprasti, kad jisai gali apgauti žmogų. Šurpas žino, tai, tai ta prasme, įsivaizduok, jeigu kažkada jisai prieitų prie kokio nors, sakau, branduolinio ginklo ir nuspręstų, kad gal vis dėl to kažką. Laidą remia Meistro namai.